klaipėdiečius ir miesto svečius kviečiame į gurmaniškas degustacijas, kur jums atsiskleis sūris džiugas. Sužinosite, su kuo jis dera, kaip jį skanauti, kad pajustumėte tokią turtingą skonių ir kvapų paletę, už kurią šį sūrį vertino gurmanai. Atvykite su šeima, draugais, kolegomis, juk nieko nėra geriau už turiningą laisvalaikį su gera kompanija ir skaniu maistu. Savaitgaliais kviečiame vaikučius, tėvelius bei senelius apsilankyti degustacijose vaikams. Paragausite ne tik firminių saldainių su sūriu, bet ir ledų su džiugo sūriu. Įvairių žaidimai, smagios užduotys, dovanėlės pavers degustacijas smagiu ir lavinančiu laisvalaikiu.